ugdymo meistrai. Sveiki, radijo klausytojai, su jumis Lukas Benevičius. Čia laida Ugdymo meistrai apie švietimą, apie ugdymą, apie tai, kas susijęs su švietimu ir ugdymu. Kartais mes paliečiam tokias temas kaip, na, koks švietimo santykis su verslu, koks švietimo santykis su kultūra, su vairiais aspektais, tam, kad pamatyti ne tik, kas vyksta švietime, bet kas veikia švietimą. Ir šiandien kalbėsim apie švietimo, ugdymo santykį su tėvų pasauliu, su būtent vienos iš mamų pasauliu. Tai šiandien laidoje pasikviečiau Aistę Didelę. Teisingai pavardę ištariu, Aistę. Teisingai, viskas tvarkoja. Tai trumpai tave pristatysiu, Aistė. Aistė šiuo metu augina su vyru du vaikus, daug keliauja, turi galimybę keliauti daug, jau pradėjo leisti vaikus į darželį ir tuo pačiu pradėjo rašyti tinklaraštį, būtent dialogą su vaiku, kaip bendrauti su vaiku, ko pati mokinasi tam ugdymo procese, ko jų šeima mokinasi. Ir prieš pat laidą aptarėm tokias temas, ne, kur atrodo jos nepopuliarios, bet jos be galo svarbios visiems ir žmonėms, o tuo pačiu, na, tie dalykai svarbus ir vaikams. Na, pavyzdžiui, mityba, ar ne, sveikatingumas, atsipalaidavimas, kaip ilsėtis, kaip vaiką išmokinti, kad jis ilsėtųsi, nes eina į būrelį, į vieną, į trečią, į kitą darželį, seneliai, kelionės visokios, taigi pavargsta ir vaikai, ne tik suaugę žmonės, ir kaip juos galima mokintis ilsėti savo pavyzdžio, aišku, ir tuo pačiu, kaip galbūt kažkaip parodant vieną ar kitą būdą, ar ne, ar ten kvepavimo kokį tai pratimą ir visa kita. Tai galbūt pradėkim nuo tokio klausimo, Aistė, tai trumpai galbūt ir pasakysi, ką šiuo metu veiki. Aš taip apibūdinau, bet gal kažko nepridėjau, nes... Kaip atrodo tavo diena, kaip mamos, kurie augina du vaikus, ar ne, teisingai, du vaikai taip, yra, kol kas. Mažiukai, kiek jiems metų? Taip, tai sūnui yra 3 metai ir dukrytei 1. Taip, mano turbūt pagrindinė funkcija šiuo metu, šiuo gyvenimo etapu, tai yra būti mama. Čia bet kaip, skamba to, kaip darbas, taip. Nu, bet taip ir yra tam tikrą prasme. Iš tiesų, tai atostogos motinystės. Ir aš visada juokiuosi, kad kai manęs ten klausia, tai tu turbūt su vaikais laiko neturi. Nu, sakau, kaip neturiu, taigi atostogauju. tai va, bet kaip žinom, tai neužtenka būti tik mama. Tai... Čia ne faktas, kad vat, esu mama, tai... Nieko nedarau, tik taip, tai tą... Taip, prasme, užsikabinti savo medalį tik dėl to, kad aš esu mama. Tai va, tai... tai labai daug domiuosi iš tiesų vaikų kaip, augimo tarpsniais. Labai gilinuosi tai, kas kokiam tarpsniui yra būdinga, kad tiesiog netgi gal... Sunku pasakyti, ta prasme, ar ne tai, kad užbėgčiau kažkokiem ten, tarkim, pavojams su žakiu, ne, visko, neišmoks. Ta prasme, visko reikia, bet tiesiog, kad mes, kad ir patys suprastume, mes, ta prasme, aš kalbu apie tėvus, kad mes tėvai patys suprastume, kad kartais viskas čia yra gerai, kad tas vaikas, jis, ta prasme, su juo viskas yra gerai, čia tiesiog yra toks amžiaus tarpsnis. Vieni, tarkim, vieni vaikai tame tarpsnėje, aišku, gali elgtis vienaip, kiti kitaip, čia daug ir nuo temperamento vaikų priklauso iš esmės, bet... bet dabar tau vaikai, kokiam tarpsnėje yra, kaip tu įvardinti, kaip tu tą pavadintum, ką pastebi savo vaikuose pati? Taip, tai dukra, jai dar tik 1, tai jau dabar tokiam tyrinėjimo tarpsnėje, bet iš esmės tai yra tas didysis prieraišumo tarpsnis, kai dar realiai... Vaikui reikalinga mama, buvimas šalia. Prisilietimas. Prisilietimas, taip, nes mes ir niekam kartu su dukryte. Aš niekada net niekada nesukau galvos dėl to, kaip ten, kad būtinai turi kitą kambarį, net, jau metai, jau didelė. Taip, kitą taip, kambarį, taip, taip, mikrofoną šalia. Taip, čia gal ir filmas, bet ir tikrovė, taip yra daugiausia kultūra. Amerikiečių kultūra apskritai truputėlį skiriasi ir auklėjimo požiūrį irgi skiriasi, jie ten, tarkime, taiko tą vaiko atskirimą nuo tėvų, tarkime, kai vaikui ten ar supyksta, ar kažkas tam iškyla, nežinau, isterijos priepolis ištinka.
Tai jie, tvarkykis, taip, kitą, jie taiko tą metodą, kad nors ir tarkim pozityviosios tėvystės atstovai, bet jie irgi taiko tą metodą, kad vaiko atskirimas, tarkim, išeik į kitą kambarį, dabar pagalvo, kas nutiko ir tarsi atskiria vaiką nuo tėvų, kai realiai vaikui tuo metu labiausiai tėvų reikia. Tai tu nepritari tam. Ne, bet aš galvoju, čia gal tiesiog kultūrinį. Nes vis tiek maži vaikai, jie... Tai vat su sunum, konfliktai, su sunum dabar vat išgyvename tą tarpsnį, kuris vadinamas trečių metų krize. Tai iš tiesų tai yra gyvybiškai svarbu būti šalia vaiko, ta prasme, jo neatstumti, jokiais būdais ant jo, ta prasme, ne, pačiam nepykti dėl to, kad vaikas pyksta. Čia normalu, kad vaikas pyksta. Daug darbo tokio su savim, iš tikrųjų, čia taip, ir vat, aš ką ir norėjau pasakyti, kad aš kai pradėjau gilintis į visas šitas temas, nes iki vaikų, tai, ta prasme, buvau visiškai kitokios nuomonės ir netgi nai, kai kuriais aspektais kardinaliai pasikeitė susilaukus vaikų. Tai aš tą ir norėjau pasakyti, kad čia tikriausiai tėvams daugiausiai reikia dirbti su savimi, netgi ne, kad ten, tarkim, su vaiko ten, nežinau, bandyti kažkaip ten keisti, dar kažką daryti ten, kaip, tarkim, auklėjimas, tai man truputėlį irgi siejasi su tokiu dresiravimu. Aha. Tai va, tai kažkaip, bet nerandu kito žodžio, kaip čia, ta prasme, taip, auginimas? Taikliai. Galbūt, bet auginimas vis neatspindi iki galo, tu prasme, auginimas tai daugiau gal tokia, bet čia yra mano asmeninė nuomonė, kad auginimas tai toks tai daugiau su tais fiziniais rūpesčiais, kad vaikas būtų pavalgęs, kad jis ten tvarkingai nueitų miegoti, kad būtų aprengtas, tu prasme, toks, bet o tas auklėjimas toks, aš nežinau, kaip, nežinau, asmenybės formavimas, bet neformavimas, na, tiesiog gerai. Leidimas formuotis, nes tu prieš tai, prieš laidą mums susitikus, tu sakei, kad vaiko nereikia augdyti, jis ir taip imlus ir pats pasiema iš aplinkos, net tikro, ir paminėjai, taip, kad bet, jūs keliaujat, taip, ne, ir kokio Ispanijai pabūnat ilgiau, kokius kelis mėnesius ir taip, jau vaikas ispaniškai kalba, ar ne, taip, jums trys tai metai. Tai aš kalbu apie tą ankstyvąjį akademinį ugdymą, kai tėvai perspaudžia ir vaikui tikrai dar ten keli metai, ten 2-3, ten 4 ir ten didžiuojasi, kad štai mano vaikas ten lanko tą, na, 3-5. Būrelius visokius, papildomas veiklas tu kalbi, ne? Nu, taip, ir apie tą tokią, bet apie akademinį būtent ugdymą, tarkim, sportinė veikla jau yra truputėlį kitaip, čia jau yra kaip ir būtinybė. O kokius būrelius į tėvai veda, nu, 3-4 metų tai vaikus? Tai tarkim, aš vat, kaip ir tas pavyzdys, kur, tarkime, į užsienio kalbos pamokėlės, 2 metų vaiką, aš, pavyzdžiui, nesuprantu, kiti vaikai dar nekalba tokio amžiaus. Vis nekalba. Taip, ir vat, taip. Ir vat, puikus pavyzdys su mano sunum, kur mes tiesiog pakliuom į tą terpę, kur jis buvo, ta prasme, priverstas kažkaip suktis iš situacijos, aplinkos, nes taip, nesusidūrė su kalbos barjeru. Ir jis ko puikiausiai per keletą mėnesių išmoko užsienio kalbą ir ta prasme, ir ne tik pradėjo suprasti, bet ir jau kalbėti po truputį. Tai... Bet čia galbūt tėvai galėtų pradėti daugiau mąstyti apie tai, o kokią sąlygą sukurti vaikui, kad jis kažko mokintųsi, o ne kur jį įdėti, kad jis mokintųsi, kur jį padėti. Nes taip, tai... Turbūt sukelia tas, nu, tokių padarnių ir mokytojams, tada vaikai, kurie lanko daug būrelių, yra įsitempę, eina į mokyklą ir taip pavargę dar nieko, ir taip, nu, pasipriešinimas kyla, turbūt sunkiau ir mokytojams tada dirbti mokykloje, aš, darželį aš, tam pačiam auklėtojams. Aš neįsivaizduoju, nes kaip, ir mūsų kieme pakalbu su, tarkim, su vaikais, ir klausiu, tai ką jūs lankot, tai pirmokai, antrokai, jie ten lanko po milijonus būrelių, aš ten pradant robotiką, baigiant ten neįsivaizduojamais dalykais ten, keramikom, dar ten kažkuo. Tai sakau, tai kaip, kada jūs žaidžiat, kada pamokas ruošiat, nes kiekviena, vis tiek aš manau, kad, nu, ir pamokoms reikia palikti, ir pamokoms palikti laiko. Tai vat, tai nežinau, ar čia tiesiog toksai sprendimas priimamas dėl to, kad tėvai fiziškai neturi, tu prasme, logistikos klausimas čia yra sprendžiamas tokiu būdu, kad tėvai neturi galimybės vaikų paimti. Bet aš tikrai matau, kad
nu, situacija tai yra tikrai, mano akimis, tai truputėlį jau perspausta. Nes vaikui, kada jam žaisti? Jo vaikystė yra dabar, antros vaikystės nebebus. Ir tas toks kitų tėvų, vat, tarkime, noras, kad mano vaikas mokėtų viską, galėtų viską, būtų pats protingiausias, šauniausias, dalyvautų olimpiadose, ten konkursuose viską laimėtų, tai čia yra tokia tuštybių mūgė mano akimis. Nebent ateis vaikas laikas nori, ar ne? Nu, tu prasme, nebent nori ir nebent jis, tarkim, taip, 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 kažkas sekasi, patinka svarbiausia. Nes jis pats natūraliai ten eina, domisi, taip, paskui tik aš tai taip, jam sukuriu sąlygas. Nes aš esu tos nuomonės, kad papildomai, tarkime, ten lavinti, stiprinti kažkokias žinias reikėtų to dalyko, kuris vaikui sekasi geriausiai, nes galima įdėjus labai daug pastangų, galima pasiekti nustabiausių dalykų. O tėvai nori, kad vaikas ten, va, truputėlį matematiką nesiseka, tai matematikos ten kokį nors ten korepetitorio. Nesiseka dar truputėlį ir chemija, tai ir chemijos. O aš ką tu daryti, jeigu dalykus, nesiseka? Na, dar tavo vaikai maži, bet vat, ką tu darysi, kai tavo vaikai eis į mokyklą? Vis tiek mintis jau kyla, jau tuoj čia. Porą metų, 3-4 ir jau eis į mokyklą, tiesiog tai bus, ar ne? Tai ir jiems nesiseks kažką, ką tada darysi ir... Aš nežinau, ar kažką reikėtų, tu prasme, labai stipriai ten su to daryti. Kodėl? Tai gali nesisekti. Ta prasme, gali kažkas nesisekti, gali sektis. Nežinau, gal vaikai iš vis mokyklos nelankys. Gal ugdysime namuose. Ai, netgi apie tai mąstot, ar ne? Ne, čia buvo tokia diskusija, bet tokia daugiau gal šiaip pašmaikštavimo forma, bet ne jokio materialaus pagrindo dar jinai negavo. Bet, ja, bet aš, ta prasme, nenuvertinu tikrai, taip, prasme, aš tikrai jokiais būdais nenuvertinu jokių ten pedagogų darbo, taigi čia jis yra tikrai labai kilnus ir labai prasmingas. Bet kad kažką kardinaliai reikia keisti, tai tikrai, ta prasme, šių dienų sistemo išvietimo, tai tikrai, nes ir tas toks... O ką matai, jau dabar augini vaikus, pati augai skirtingose, ar ne, net miestuose, ir Gelgaudiški minėjo, tai pavadinai kaimu, nors tai miestelis labai mažiukas, bet nu, tai yra kaimo vietovė. Taip, tokia, tai aš tiesiog apibendrinau tam, kad būtų, nu, tas prasme, kad būtų galima pabrėžti tą skirtumą. Augai skirtingose miesteliuose, kaime, mieste, eji pas skirtingus mokytojus, ar ne, turėjai skirtingus. Ten vienos galimybės, mieste taip, kitos galimybės. Mieste vienareikšmiškai. Ir dabar vaikai esi užaugęs žmogus galimybės. Ir turbūt mokaisi iš naujo daug dalykų, kurių anksčiau galbūt trūko. Taip, ar netrūko, ir pavyzdžiui, mokykloje aš labai trūk, man bent jau, ko mano akimis atrodo labai labai trūksta, tai to socialinio aspekto. Aš tas... Kas tai būtų? Apie ką tai... Labai, ta prasme, daug žmonių mėgsta atsigręžti į Skandinaviją, dažniausiai pateikia kaip pavyzdį, kaip kažkokia Skandinavijos šalis, kaip pavyzdinės šalis, iš kurių reikėtų, tarkim, ten mokytis ir taip toliau. Tai kodėl tokių dalykų, ta prasme, į tuos dalykus, tarkime, neatsigręžia, nes, tarkime, ten netgi darželiuose vaikai daro išvykas į senelių globos namus, tarkim. Tai yra didžiulis spektras, galima ir kažkokius ten ne pačius sudėtingiausius ir ligonius kažkokius, gal vaikus sergančius onkologiniam ligom. Aš aišku, atitinkamai nuo amžiaus, kiek gali tai psichologiškai paveikti vaikus. Bet tarkim, senelių namai, tai puikiai iniciatyva. O kodėlgi ne, jau netgi darželėje ten vaikus veža, kad jie mokytus, ta prasme, empatijos, kad jie būtų socialiai aktyvus. Suprastų kitokį pasaulį, kitų žmonės. Taip. Ir ten, ir vat to dalyko, tai man tikrai labai trūksta. Aš nežinau, gal labai nuvertinamos tikybos ir etikos, gal tos, bent jau, kai aš mokiausi, dabar negaliu nieko teikti. Tai dabar irgi labai panašiai. Bet aš dabar, kai pagalvoju, tai gal, vat tikybos, vienintelis disciplinos, tai buvo tikyba ir etika, kurių metu dar buvo galima išmokti kažką apie emocijas, apie savo emocijas,
nu, kažką ten pripažinti, suvokti ir taip toliau, nes tai yra be galo svarbu. Dabar viskas kompiuterizėja. Kompiuterių taip, ir daugelį žmonių darbų pakeis tiesiog kompiuteriai. Net yra dirbtinis intelektas, puikiausias pašnekovas Siri. Aha, algoritmai visokie. Tai taip, ir aš galvoju, kad labai svarbus taps būtent tas socialiniai žmogaus gebėjimai, kurių kompiuteris, taip, empatija, kurios labai trūksta, tikrai labai trūksta, palyginus, tarkim, su kitomis šalimis, kai tenka keliauti. Tai empatijos, aš nežinau, ar čia dėl to, kad mes labai tokia drovi tauta esame lietuviai, bet tikrai labai trūksta. Ir per tokius dalykus, kaip tarkime, tas minėtas senelių namų ar nelankymas vaikų, jau būnant darželinukais, tai aš manau, labai formuoja tą ir ugdo, ir tą emocinį intelektą ugdo. Ir aš manau, kad čia yra tikrai nepaprastai svarbus dalykai, nesuprantu, kodėl, ta prasme, apie juos tiek nedaug kalbama. O paskutinį klausimą palieskim, tai yra vedėte vaiką, aš kaip suprantu, vieną iš dviejų. Taip. Vaiką vedėte ir į privatų, ir dabar į valstybinį darželį leidžiat. Taip. Ir buvo gera girdėti, nes ne visada taip atsiliepia, kad vis dėlto valstybinis, na, daug, na, kaip pasakyti, ne tai, kad geresnis, bet tiesiog taikliau jūsų vaikų yra pasirinkimas geresnis šiuo atveju, ar ne? Tai kokios patirtis su tuo? Kaip rinkotės apskritai, kur leisti vaiką? Ar arčiau namų? Nes būna, kad arčiau daug namų pasirenka žmonės. Taip, tai buvo, mes pažiūrėjom truputėlį paprasčiau, nes manau, kad vaikas turi pabūti visokiose terpėse, kad jam nesukursti to šiltnamio efekto visur gyvenime, kad leisti patį geriausią darželį, pačią geriausią mokyklą, jis vis tiek kažkada atsidurs tada kažkokioj terpėj, kur pačiam jau reikės, taip sakant, suktis iš situacijos. Tai va, tai labai daug kažkokių didelių reikalavimų nekėlėme, mums svarbu buvo, kad aplinka, taip prasme, kad nebūtų labai mažos erdvės, kur tikrai teko matyti netgi tokių darželių, kai rinkomės, teko matyti tokių privačių darželių, kur vaikai ir žaidžia ir miega toj pačioj patalpoj. Tai buvo katastrofiška mano akimis. Tai va, tai jeigu iš tokių pačių paprasčiausių dalykų, tai rinkomės, tai žinoma, kad arčiau namų būtų ir kad būtų erdvės didelės, kad lauko zona būtų gana didelė, kad nebūtų kažkur visai ten šalia kažkokio greitkelio, kaip nutiko tada irgi tarp kitko privačiam darželė, kai berods 2 metų berniukas išbėgo, vaikas išbėgo tiesiog į gatvę. Tai tokius pirmiausia aspektus apžvelgiame ir, žinoma, maistas, kad mityba, žodžiu, kad nebūtų bet kas. Kad nebūtų ten, kaip tarkime, vat, Ispanijoje, kai sūnus lankė darželį, tai visko teko. Ten ir bulvyčių free, ir kažkokių pusfabrikačių. Tai buvo svarbiausi aspektai, o ugdymas dar tokio amžiaus, tarkim, kas susijęs su ta tokia kita tarkim, akademinio ugdymo veikla, tai jie dar tiesiog ten kažką piešia, žaidžia, spalvina, dėlioja dėlionės, daugiau tokia žaidimo forma. Per laisvą žaidimą, kaip sako. Dar toks amžius, kur nėra papildomų kažkokių ten veiklų, būrelių, nes tada būtų galima galbūt kažką labiau ten gilintis. Bet ir, tarkim, kas susijęs su būreliais, tai mes matėme tikrai ten gana platus spektras, galima lankyti ten nuo vos ne rytų kovos menų iki keramikos ir taip toliau. Tai va. Ir aš ką girdžiu, nes jau einam į pabaigą laidos pačios, tai aš ką girdžiu, Aistė, tai kad tavo požiūris, tavo matymas, kad apskritai įvairovė, ar ne, įvairovės tos kūrimas vaikui aplink jį yra vienas svarbiausių dalykų, ugdant, auginant, auklėjant, nu tie žodžiai, tokie sinonimai, net sunku įvardinti, kaip čia, nes pats vaikas tarsi mokosi, ar ne, mes tik kūrėm sąlygas. Tai ta įvairovė yra vienas svarbiausių dalykų, taip, ar ne? Taip, aš... Ko įvairesni žmonės, seneliai, silpnaregiai. Aš visiškai su tuo sutinku, nes vaikas viską turi patirti ir nuo jo
ta prasme, nereikėtų nieko slėpti, netgi mirties fakto, kuris, tarkime, ištinka turbūt. Ir kaip kiti tėvai ten slepia, ten neveda, ten, žodžiu, atsisveikinti su kažkokiu ten artimu giminaičiu, nes neva vaikas patirs didelį stresą. Aš tikrai esu už tai, kad negalima kurti, negaliu sakyti negalima, nereikėtų, mano supratimu, nereikėtų kurti vaikui dirbtinių sąlygų, nes jis anksčiau ir vėliau jis išeis į gyvenimą. Tai, ir gali būti pasiekmės daug skaudesnės. Taip, tai kurkime įvairovę. Ačiū tau, Aistė. Kalbėjom Ačiū su Aistė tau. Dedelė. Buvo labai malonu. Tai yra dviejų vaikų mama, keliautoja, kaip jinai gerai gražiai įvardino. Dabar šiuo metu rašo tinklaraštį dialogas su vaiku. Ir kalbėjom apie tėvų santykį su švietimu, su ugdymu, būtent Aistės patirtimi. Ir vienas iš svarbiausių dalykų tai yra įvairovė, ar ne? Per įvairovę ir nepamiršti, aš tiesiog raginčiau tėvų nepamiršti, kad pati svarbiausia pirmoji mokykla yra šeima. Ir čia mes mokinam taip, gyvenimo vaiko. Taip, kurie, ir šitie įgūdžiai yra patys iš tikrųjų svarbiausia, nes žmogus gali būti labai geras specialistas ir labai sėkmingas, bet jeigu jis neturės šitų įgūdžių, gyvenimas gali būti labai liūdnas. Tai ačiū tau dar kartelį, Aistė. Ačiū tau. Jeigu šita laida tik dabar suskambėjo jūsų radio imtuvose ar internetuose, tai žiniuradijas.lt įsijunkit, susiraskit ugdymo meistrai archyvą laidos ir pasidalinkit su draugais, paklausykit dar kartelį. Iki kito karto, geros jums dienos. Ačiū. Ugdymo meistrai.